Labas rytas. Toks rūkas, kad nu, tikrai nieko nesimato. Ir mes nematom, kur važiuoti. Nu, matom, bet jau. Į kaimą nematau. Nu jo, rūkelis toks wawawiva. Wawawiva. Ir šala rankos. Ir viskas šala. O, 1,5 laipsnio, nu, supratau. Kas? Nedaug šilumos, todėl ir šalta, benai. Tai ką, turim ketvirtadienį, važiuojam į darželį, aš važiuosiu į darbą. Nematai, kur važiuoti į darbą? Matau. Nesenai, kur važiuoti namuose? Žinau. Jeigu aš nežinočiau, tai aš ir neparvažiuočiau, benukai. O jeigu nežinai, kur važiuoti, įsijungi navigaciją ir tada žinai. Kur? Telefone. Arba į masiną. Taip. Bet kitą masiną turi neįsigasti. Navigacija. Tai va, su tokiais rūkais dabar draugaujam. Ir kuo tolyn vis kraustynės artėja, tai nebus faina, jeigu bus tokie orai. Nu, bet ką darysi? O saulė labai faina. Jo, bet saulės nėra dabar. Nu, turim, ką turim. Krūtam tada link darbų ir žiūrėsim, ką čia nuveiksim po jų. Viskas, važiuoju po darbų. Oras visai pagražėjo, saulutė šviečia, 6 laipsniai. Visai graži diena, bet jau saulė tokia, kad jau nebeilgai jinai čia ir švies. Bet visai faina dienelė, vat kaip keista, žinokit, ryte sakau, šakės, pas mumis ten ant kalno kažkoks debesis atsisėdo ir nieko nesimato. O ten toliau, tai savo visai gražus orelis. Nu ir ką, lėkiu pasimti Beno, važiuosim namo, pasidarysim valgyt. Ir aš nieko šiandien per daug nedarysiu, gal eisiu irgi šiek tiek pagulinėti, nes tokia keista galva. Nežinau, ten tie kondicionieriai kažkaip išpučia, ar kas čia ir. Nes pastaruoju metu kažkaip tam darbe įdomiai jaučiuosi. Ten pastoviai tas kondišinus sujungia. Ir kažkaip man tą galvą taip kažkaip kaip norėtų skaudėt, kaip spaudžia, kažkaip nežinau. Taip kažkaip nebūdavo, bet dabar kažkaip taip yra. Tai galvoju, nieko aš čia per daug gal šiandien ir nedarysiu. Ir ką, dar susirašėm pagaliau su savo kirpėja ir galiu tik pasidžiaugti, kad 12 dieną, 12 valandą varysiu savo 3 plaukų dažyti, nes nu pasižiūrėkit, jau atrodo kaip rudagalvė, juodagalvė. Nes nu, jau yra taugę ir galiukus reik pakirpti, nes čia jau iš vis tie mano galiukai nuplonėja, nutrupėja. Nu visada jie vis tiek pasišakoja, patrupa, ypač kai aš juos vis tiek šviesinu. Ir šiaip negaliu aš pasigirti vešliais, storais plaukais, nu bet ką turim, tą turim. Tai va, pagaliau atsišviežinsiu. Ir jo, bus fainai, laukiu, nes kaip tik va, prieš darbą turiu pusdienį laisvą ir išnaudosim šitai procedūrai. O vėliau žiūrėsim, kaip čia bus, kaip čia ką. Dar jeigu viskas palei planą, tai turėtų ir mano brolis atvažiuoti. Dar kita, kaip čia, ne šį savaitgalį ir berods ne kita, o dar kita, nu čia šį mėnesį.
vizitui susitvarkyti savo reikalėlių, nes jis irgi šiek tiek čia buvo dirbęs Norvegijoje, tai ir tuo tarpu aplankys ir mus, ir turėsim svečią, aišku, jeigu niekas nesikeis. Tai va, kol kas tokios naujienos, riedu iki darželio ir susimatysim vėliau. Labas rytas, suraitytas, išsiplovau galvą, džiūna plaukai. Ir ką, sėdžiu, ilsiuosi, tinginiauju, nieko per daug nedarau, šiek tiek apsitvarkiau virtuvę. Įsimėsiu po to kažką į orkaitę, prisitepiau kremo, veidas blizga, strazdanė. Nu ir ką, eisiu vėliau šiek tiek dar pasiryškinsiu blakstienas, susiruošiu, važiuosiu į darbą, bet man atrodo, man tik ketvirtą, reikės dar pasitikrinti. O dabar nieko, va sėdžiu ir nieko nedarau tiesiog. Reik pailsėt, nieko nedaryt. Oras baisus, drėgna, šlapia, rūkas vėl belekoks, tik dabar jau visur. Nu tai ką čia nuveiks? Šiaip reikėtų verkiant mašiną išsivalyti, nes nu patikėkit, ten darosi baisus dalykai. Pilna jau dulkių, visi kilimėliai jau ten visokie žviruoti. Reiktų kažkokią dieną išsivalyti mašiną ir nusiplaut, bet nekyla rankos, nes kai toks oras, tai kažkaip net nesinori nosės kišti iš namų. Nu, bet nežinau, reikėtų gal savaitgalį išsivalyti. O rytoj va važiuosim pas Beno draugę į gimtadienį ryto pusėj. Ir paskui jau nežinau, ką veiksim, maniškius berods eis į darbą, nes pasiūlė padirbti, tai turbūt eis į darbą, jeigu nieks nesikeitė, dar nežinau. Ir ką, ir nieko. O kitą savaitgalį žiūrėsim, kaip ten bus, turėtų lygtais brolis atkeliauti mano. Nu, pagyvensim, pažiūrėsim. O dabar ką? Sėdžiu toliau ir tinginiauju. Atsinešiau, žinokit, kremą, savo šitą BB kremą, blakstienų dažus, šepetėlę su išsiplovusi, susiruošim į darbą. Tai aš tepiau jau ryte kremą, bet žinokit, dar pasitepsiu, nes man jo tikrai nebus per daug. O šitas BB kremas tai visai man patinka. Visai gerai pasidengiant veido. Dabar pastaruoju metu tas mano veidas tikrai labai išsausėja. Ir dar kokią problemą, žinokit, pas mane atsirado. Čia va tarpupirščiai, gal matosi šiek tiek. Nu tokie, nelabai gal matosi. Dabar jau, žinokit, pagerėjo būklė, bet buvo labai tokia prasta būklė. Išraudė ir išsausėja ir netgi man skaudėjo. Bet turiu tokį kremą, kur draugė rekomendavo, buvau pirkus Lietuvoj.
Ir aš pradėjau reguliariai teptis tas rankas, nes nu šakis man netgi skaudėjo čia tie tarpupirščiai. Bet dabar jau geriau. Vieną turiu tą kremą rankinukę, vieną turiu namie, nes užsipirkom porą ir gerai padariau. Nes, nu, kai tik prisimenu, tai pasitepu. O dabar dėl šito, jo daug nereikia, aš jo daug nededu. Ir kaip sakiau, jis yra baltas. Bet kai įsižiūri, tai toksai kaip mini grūdėtas. Ir kaip aš darau, aš va taip va pasitapšnoju ant veido. Ir šiaip aš su pirštais jį trindavau, bet dabar atsinešiau šepetėlį ir galvoju, aš tiesiog bandysiu įblendint su šepetėliu. Bet kažkaip taip labiau gal tapšnojimo būdu, kad mažiau į šepetėlį ten įsitrintų, bet kad labiau į odą prisigertų. Pasiėmus čia veidrodį žiūriu į šoną. Bet nežinau, gal su pirštais ir geriau, nes kažkaip pašyla tas kremas labiau su rankom. Tiek to, tą šepetėlį praskipinsim. Mano gartraukis veikia, tai jeigu girdit pašalinius garsus, įjungiau, nes kepia čia šonkauliai, orkaitai. Galvoju šiek tiek, tegu pratraukė, nes netgi langas šiek tiek užrasojo, kai aš čia atidariau tą orkaitę. Visas karštis norėjo patekti šiek tiek į svetainę, tai tegu pratraukė. Nu ir ką, taip va minimaliai aš čia pasitepsiu ir bus gerai. Mano šitie vokai irgi jau žiūriu, kuo tolyn, tuo labiau leidžiasi žemyn. Ypač, kai atsikeli ryte ir būni toks vis tiek patinės iš po nakties, tai tada tikrai pasimato, kad mano tie antakiai, vokai. O kaip aš prieš tai sakiau? Vokai leidžiasi žemyn. Nu, žinot, nori jau užkristi už akių po truputėlį. Kaip čia vadinasi, žemės trauka, gravitacija, veikia ir viskas leidžiasi. Šiek tiek pasitepsim ir kaklą, ir ausis. Nu ir ką pasižiūrėjom. Reiktų pradėti ir vazeliną naudot. Dar žinokit, nenusipirkau jokio advento kalendoriaus. Pernai buvau tokį visai neblogą, kas mane sekėt, radusi Švedijai. Ten tam dollar one, kaip ten vadinasi, parduotuviai. Bet šį kartą buvo tik toks vienas su kažkokia neaiškia kosmetika. Tai galvoju, nei aš pirksiu, nei man reikia, nes aš tiesiog tos kosmetikos tiek nenaudoju. Nes ten vis tiek, kai perki kažkokį advento kalendorių, būna nugarėliai parodyta, kas ten maždaug bus tame kalendorija. Tai nu, ten mačiau, buvo ir šešėliai, ir ten visokių tokių dalykėlių, tai aš galvoju, nei man reikia, nei aš pirksiu. O kažkokio kitokio varianto nebuvo. Bet kadangi mes dabar prisipirkom labai daug visko, jau greitų metu tikrai į tą Švediją nevažiuosim. Tai galvoju, reikėtų vis tiek kažkokį nusipirkti advento kalendorių. Jeigu darysiu tuos vlogmas, kad turėčiau kiekvieną dieną atsidaryti po langelį ir pažiūrėti, kas ten manęs laukia, kokia staigmena. Ne per seniausiai pirkau aš šitą tušą, bet kažkaip jis, nežinau, nelabai man patinka, kaip jis paskutiniu metu dažo. Kažkaip labai būna užsivaro, tarkim, ant kai kurių blakstienų ir kažkaip, nežinau, nebenori taip kažkaip praskirti jų ir taip stengias daug kartų brūžint, kad prasiskirtų jos ir kad nebūtų kažkokie ten pertekliai kai kuriuose vietose. Ir dažniausiai būna taip, kad nežinau kodėl, bet vat tos akies blakstienos man kažkaip vat čia vat, nežinau, tokios trumpesnės šiek tiek. Ar jos man prakrenta toj vietoj ir tada tauga trumpesnės, nes šitos akies blakstienos tai kaip ir viskas okei.
bet tos kitos akies blakstienos tokios kažkokios nelabai man patinka. Ypač va šitoj vietoj. Ir pastoviai. Na, aišku, kai valai makijažą, jeigu labiau brūžini tos akis, tai būna tu ten ir prarandi tų blakstienų, vis tiek kas ten prakrenta. Bet kažkaip ta akis man kažkaip visada tokia kažkokia. Reikėtų pradėti gal su ricinos aliejuku šiek tiek blakstienas reguliariau patepti. Aš atsimenu, seniau taip darydavau. Ir antakius prasitepdavau ir blakstienas, nes nu ale ricino aliejus jisai skatina augimą ir plaukų, ir blakstienų, ir manau visų plaukų, kur tepsi. Tai pasitepdavau aš ir blakstienas, ir antakius. Tai šitas vlogas gal bus toks labiau moteriškas, nes daugiau plepu ir va, dažausi, kažką šneku, tai apie plaukus, tai apie kažkokią kosmetiką. Bet smagu, kad ir vyrukai pasižiūri kažkodėl. Nu, pas mane galima rasti visokių video. Tik dabar truputėlį mažiau keliaujam, mažiau kažkur išvažiuojam, nes ir tas oras toks nekoks. Ir kažkaip rečiau kažkur visi išlekiam. Nes jeigu aš neklystu, pernai ar užpernai, man atrodo pernai, ar per rudens atostogas, ar kada, mes buvom išvažiavę į tą miško namelį. Ten vat fainiai pasibuvom, bet irgi ten su nuotykiais neapsieita. Jo, mes gal važiavom kažkokiu netgi kalėdiniu metu, taip, nes mes atsimenu darbę nuo kalendorio advento vežėmis. Bet keista, kaip mes tada radom tą vietą užsibukim tam nameliu, nes šiaip tai ten šakės. Dabar kažkada vyras žiūrėjo, tai ten jau į priekį belie kiek pribukimta, be šansų rasti kažkokią vietą pabūti tame namelyje. Bet šiaip būtų smagu ten grįžti ir vėl pasimėgau tą ramybę, ir ten pirtelė yra, ir nuostabus vaizdai. Tai reikės gal kada nuvažiuoti, tik jau nežinau kada, nes dabar gaunasi taip, kad aš per kalėdas atostogų negausiu. Bus tik tais tos raudonos dienos laisvos, o kaip jau ten grafikas išplauks, taip ir dirbsiu. Plus, lapkričio 28 ar 27 prasidės Black Friday, ta tokia savaitės galo 3 dienos bus, kai mūsų tas prekybcentris dirbs ilgiau ir penktadienį, ir šeštadienį. Tai mačiau savo grafiką, kad reikės dirbti iki pusę 12 nakties, nes turbūt pats prekybcentris dirbs iki 11. Man atrodo, pernai jie dirbo gal netgi iki 12, o gal irgi iki 11, dabar nepamenu. Tai kadangi man penktadienis yra vakarinė pamaina, mačiau, yra įdėta pilna darbo diena, tai baigsiu darbą pusę 12, o kol grįšiu namo, bus jau ir po 12. Ir tada dar šeštadienį, mačiau, irgi dirbsiu visą dieną. Tik dirbsim ne iki 7 kaip dažniausiai, o iki 8. Kol kas dar neaišku, kas ten bus ant to išpardavimo tokio, nes dar šiek tiek ankstoka, bet kažkokias prekės tikrai bus pigiau. Tai bus matyt. Labas rytas. Čia Daniela, čia mūsų draugą, čia mūsų draugą yra kitadienį. Dovana, Lego undinėlių tema. Taip, dabar pasižiūrim. Pakuosim dovaną. Palaubiškia. Jeigu čia mums turėtų gal ir užtekti. Pabandysiu.
Pabandysim nukirpti šitaip. Jau čia kreivai šleivai biškai. Pasižiūrim. Nu. Turėtų užtekti. Gerai, tu žinai, ką padarysi man. Aš klėjuot. Palaikysi jo ir galėsi klėjuot. Kas čia bėra jau? Tu taip pirštukus laikyk. Aš nežinau. Kur tu nežinai? Kur tavo pirštukas? Taip ištiesk. Vienas. Tu man palaikysi. Taip ištiesk. Čia nuo to pusė. Nenuojam. Nu, supakavom dovaną. Nežinau, gal būtų koks kaspinėlis gražu. Reikia paieškoti. Turėjau tokios juostelės, tai padarysim kaspinėlį. Priklijuosim, nes neturiu jokio. Kažkaip atrodo, kažko trūksta, kadangi mergaitės gimtadienis, tai va, bus toks rožinis. Manau, visai gal gerai. Tik padailinkim čia mes tą kaspinėlio kraštą. Jo. Bus gražu? Jo. Šito pusė toks kaspinukas pridėsim. Kažkokiais būdais. Čia turim tokią dvi pusę. Dvi pusė lipnė juosta tokia įdomi. Čia, žinokit, čepsi prie manęs toks vienas. Čepsėtojas. Nu, neatrodo labai patraukliai šita pusė, bet čia prisiklėjuos ir bus gerai. Nes jinai tokia įdomi. Liuks. Liuks. Nu va, bus gerai. Ane? Draugė atlikė. Svarbiausia, palaikyk šitą. Ja. Palaikyk, mama eis dar kėdutę tau paimti. Kodėl? Viskas, einam pro duris. Prašau. Labą dieną. Nu, eikit vyrai, sveikit merginus. Eikit. Nu, su gimtadieniu panienim. Sveiki. Kol gražu reik pasiščiau. Happy birthday to you. Yeah. Nu, viskas, balius baigės, varom namo. Tokį saldainą, ir tos saldainą, ir tos saldainą, ir va tokį. Nu, tu neskubėk, čia ir, toks va delfinas. Ir tokį. Ir tokį pakabuką gavai. O kas čia yra? Lipdukai? Jo. Atidaryk. Oho. Čia lipdukai. Du. Du. Ir dar pūsti tokį jo.